Ką komentaras, žinot, gerai, kad laimėjom, jaučiasi šiandien dar iškritus penktam numeriui, skaityk Huskyčius, kiek ten žaidė, iš vis ne jo rungtynės buvo, tai mums labai tai pasijauti. Taip žmonių trūksta, taip ištraukėm, sakau, iš paskutinių. Čia, žinai, prie konferencijų, ką aš nekėsiu dabar, nieko kritikuoti negalima, nieko pasakyti. O ką pakritikuoti norėtų? Ne, da, norėčiau, žaidėjus ar ką, tipo, bet dabar tokios nelabai įdomios prie konferencijos, ir pajuokaudom visas, pakritikuodom, dabar toks rimtas į klausimus atsakinėjau. Taip. Jeigu apie rimtus dar šiek tiek dalykus, 22 kamuoliai polime atkovoti, čia Paulius Juodis labai gyrė jūsų žaidėjo kovingumą, degančias akis, kaip pavyksta tai pasiekti iš tikrųjų? Aš nežinau, aš manau, patys žaidėjai nori dabar tas, žinai, rezultatas toksai neblogas ir jie vis tiek tą rezultatą nori laikyti, kiek jis be bus, bet tu vis tiek mėnesį, du, tris eini viršūnėje LKL lentelės, nu, sakau, kartais būna aišku, visą laiką tas rezultatas svarbiausias rudenį, bet kartais man žmonės pasako, ar geriau, kaip sakant, 7 mėnesius žmonės džiaugiasi, nu ir paskui ten tą savaitę nuliūsta, ar na, iš kitos pusės 7 mėnesius tu iš vis nieko, gal iš kitos pusės irgi gerai, kai laimi, tam žinai, savo čia labai toksai dalykas, o nu ką šiandien baleika, tai manau, tikrai šaunuolis sužaidė, nu, vat aš, jeigu jisai taip panašiai žaistų, tai mums labai didelė paspirtis, nes šiandien Goranas iš vis nulinės buvo. Nebijot, kad Jeffrey Garrettą gali išpirkti kažką sezoną, jeigu? Ne, baimės yra, bet aš manau, dėl jo pačio, aš galvoju, nuveiti į kitą komandą, kur atsidursi, kokiai vaidmenį, nežinai, treneris, viskas kaip gali būti, aišku, kovingumas, viskas gerai, bet ten jis nori aukštesnį lygį. Baigus sezoną čia, pasistengus likti MVP, tapti ta, aš manau, jis tikrai gerą pasiūlymą gautų. Dabar gali būti taip, kad jis išėjęs gali tuos pinigus gauti, nesusiklaušius vėl kitoj komandoj, jis gali vėl nuveit. Aš taip galvoju, aš manau, kad baimė yra, bet aš manau, pats aš ir su juo šneku ir viskas, jam čia gerai, tikrai iš čia kaifuoja, tikrai, kaip sakant, jaučia savo žaidimą, tai čia, žinot. Na, šiais metais kažkaip sunkiai visoms komandoms sekasi surasti tos papildymus sezono eigoje, garždai lygiai taip pat, kaip jūs ieško pirmo antro numerio, yra kažkas pasistumėję, kai yra, bet mes patys, mes pražiopsojom, kaip sakant, buvo, ir Vasiliauskas buvo, ir tas, kaip jis, Longas buvo šitas ten, bet mes taip biškį, nu, kažkaip, nu, kaip, nežinau, kaip pasakyti čia gražiau. Nu, pražiopsojom, ką račiau. Kitas mačas su Žalgiriu, ką esat? Sunku, bet aišku, mes namie žaisim, aišku, Žalgiris visiškumas, viskas reikės kažkaip tai atsakyti. Ir žiūrint, aišku, kiek Žalgiris bus nusiteikęs. Labai svarbu, kaip jis nusiteikia Žalgiris. Kaip dabar matom su Vilkais, nelabai nusiteikęs. Nu, tai va čia ir yra tie visi dalykai, žinot. Žiūrėsim, pirmą reikia galvoti apie rungtynės su Šiauliais. Nes tos rungtynės lemia, kuri komanda liks trečia. Ir tai yra labai svarbu, nes vėl papildomas mačas, kurio mums iš vis nereikia. Nes mes žaisim 28, 1, 5, 8, 11, nu, tai labai daug. Labai apmaudu, todėl kad išėjom, nežinau, dėl kažkokių priežasčių nepasiruošę rungtynėm, atrodo, buvo nusivedę, bet pralaimėjom pirmus du kėlinius. Ne rungtynės, aš ir žaidėjom, sakiau, Rūbinėje, mes pralaimėjom pirmus du kėlinius, praleisdami beveik 50 taškų. Tai va, tai mums reikia, sakykim, nežinau, kažkokio sukrėtimo, mes prasileidžiam pirmus du kėlinius, o po to jau grįžtam į savo žaidimą, kažkokia atsiranda agresija, tai turim padirbėti aš tuo klausimu smarkiai. Varžovai labai daug antrųjų šansų kūrėsi, čia irgi su ta agresija susiję? Na, krepšinis kartais labai paprastas yra, tau reikia paprasčiausiai paimt kamulį ir aš noriu pagirti priešininkų komandą visų pirma, tai ugnis akise matosi. Aš žaidėjams sakau,
jie labiau kažkodėl tai nori laimėti ir labiau dega. Mum to trūksta, gal aš kaip treneris dar turiu ties to klausimu, sakau, daugiau padirbėti iš tikrųjų, bet krepšinis kartais paprastas, kada mūsų varžovas paima 21 kamuolį puolime ir turi 15 metimų daugiau, tai apie kažkokią pergalę net nėra ką kalbėti. Tai vienoje atakoje aš dabar bijau sumeluoti, ar tai 5 kamuolius puolime paėmė ir galų gale nubaudė 3 taškus, tai kokia kaina yra tų taškų. Tai. Nemažai gynėtės aikštės gynybą, kiek tai davė naudos, kiek tai nepasteisino? Taip, gynėmės aikštės gynybą, bet sakau, mum tai kainavo čokusius kamuolius labai daug, tai bet kažkiek pavyko iš tikrųjų išmušt varžovus iš vėžių, bet dėja pritrūko. Vis, kai susitinkam tas klausimas apie papildymą, neišvengsim ir šį kartą jo, vyksta kažkas, pasistumėjo atgal į priekį? Tai jo, kartojame senais, vyksta iš tikrųjų, bet vyksta. O šiaip, kokie didžiausi iššūkiai, kas neleidžia dabar tokioje sezono stadijoje surasti žaidėjo vis dėlto? Buvo ar FIBA langas ir taip toliau, kur didžiausios kliūtis? Na, suprantat, tos laikotarpis dabar yra, kad, sakykime, rinkoje žaidėjai yra tie, kurie kažkur kažkam netikė, ar tai traumuoti, ar dar kažką, tai mes randam, sakykime, kada pradedam domėtis aktyviau žaidėjų, randam nemažai broko, sakykime, kabutėse broko, ta prasme, kad kas kažtai... Tai dėl charakterio savybių, sakykime, yra, klubas nori paleisti, tai dėl to, kad ne, sakykime, nežaidžia, ar taip liaudiškai tariant, netempia lygio irgi, tai tikrai, sakau, nesinori atsivežti beleko ir tikrai norisi susirasti tą žaidėją, kuris realiai galėtų mums padėti. Aš šiaip, kokių savybių žaidėjo pagrindai ieškote, kas turėtų būti jame? Nu, mes ieškom pirmo, antro, sakykime, kombo žaidėjo, kuris galėtų ir organizuoti žaidimą ir, sakykime, būtų aštrus, agresyvus puolime. Tai va tokio.